Skaitmeninis media grotuvas Acme Digital Media Center DP02 tai visos garso ir vaizdo pramogos viename įrenginyje. Kompaktiškas ir modernus grotuvas suderina daugybę šiuolaikiškų multimedia funkcijų. Pasiruoškite būti nustebinti aukščiausio lygio galimybių. Acme DP02 itin paprastai prijungsite prie bet kurio šiuolaikinio televizoriaus ir daug patogiau mėgausitės mėgstamais aukštos raiškos vaizdo filmais. Prijungę USB atmintinę, peržiūrėsite nuotraukose užfiksuotas malonias akimirkas ir visada pagyvinsite draugų kompaniją. Suderinamumas su išoriniais išmaniaisiais įrenginiais sukels malonų įspūdį. Norite peržiūrėti telefonu filmuotą vaizdą? Prašom, mėgaukitės. Acme DP02 palaiko net 17 skirtingų vaizdo kodavimo standartų, tad sklandus veikimas garantuotas. Media centras veikia su pačiomis įvairiausiomis informacijos laikmenomis, įskaitant USB atmintines, SD atminties korteles ir išorinius standžiuosius diskus. Jūsų patogumui įrenginyje netgi numatyta galimybė integruoti vidinį 3,5 colio dydžio standųjį diską, kurio duomenų talpą galėsite rinktis, atsižvelgdami į individualius savo poreikius. Acme Digital Media Center DP02 galite naudoti ir kaip skaitmeninį muzikos grotuvą, palaikomi modernus DTS ir Dolby Surround įrašų formatai. Be jokių papildomų įrenginių prisijungsite prie belaidžio arba laidinio interneto ir patikusius įrašus parsisiųsite tiesiai iš savo mėgstamų svetainių. Visas reikiamas funkcijas pasieksite naudodamiesi patogiu nuotolinio valdymo pulteliu. Media centre Acme DP02 integruota populiari failų persiuntimo programa BitTorrent. Numatyta galimybė prisijungti prie internetinio radijo stočių, RSS naujienų srautų, YouTube vaizdo kanalų ar internetinių Google žemėlapių. Vartykite naujienų puslapius, sužinokite orų prognozes, sekite savo socialinio tinklo profilį tiesiai televizoriaus ekrane. Šių skaitmeninių funkcijų įvairovė puikiai papildys plačias Acme DP02 multimedia galimybės.